Trečiadienio rugsėjo 11 dienos laidoje Kėdainių laisvojoje ekonominėje zonoje Pombaik atidarė naują gamyklą. Didžiausia mūsų mieste Ryto progimnazija sulaukė ilgus metus puoselėtos svajonės išsipildymo naujojo sporto aikštyno. Nuskambėjo 8-asis Respublikinės muzikos festivalis Skambantis perliukai. Viena iš pasaulio dviračių pramonės lyderių Pombaike naujausią savo gamyklą atidarė Kėdainių laisvojoje ekonominėje zonoje. Šiam tiesioginių užsienio investicijų projektui ekonomikos ir inovacijų ministerija yra suteikusi stambaus investicinio projekto statusą. Gamykla mūsų mieste yra 7-oji ir pati pažangiausia Pombaike gamykla, atitinkanti aukščiausius tvarumo ir švarios gamybos standartus. Kitos bendrovės gamyklos veikia Nyderlanduose, Vokietijoje, Jungtinėse Amerikos valstijose ir Brazilijoje. Kėdainiuose bus renkami įvairių Pombaike prekės ženklų dviračiai. Dauguma čia pagamintų bus elektriniai, kurie yra laikomi rinkos ateitimi. Vienas dalykas yra tiesti dviračių takus, investuoti infrastruktūrą. Na ir iš didelės pinigų krūvos Kėdainiai gauna beveik 8 milijonus eurų, kuriuos investuos infrastruktūrą. Na, lygiai taip pat, na ir keičiam visą dviračių politiką ir taip toliau, ir čia yra višnia ant torto. 500 000 dviračių, kurie bus pagaminami Lietuvoje ir keliausi viso pasaulio rinkas. Tai yra įspūdinga, tai yra milžiniška investicija, o man dar kartu yra labai džiugu dėl kitos priežasties. Aš savo buvusiame darbe, prieš tampant ministru, buvau atsakingas už laisvąsias ekonominės zonas ir Kėdainių laisvą ekonominę zoną. Pamenu, kai tada darėme pirmasias investicijas į infrastruktūrą ir šiandien aš matau tai, kaip tie kažkada daryti sprendimai atsiperka konkrečiais, įspūdingais rezultatais, ne tik Kėdainiams, dėl ko labai džiugu, bet visai Lietuvai. Ir žinot, kai ateina toks gamintojas, natūralu jam reikia labai daug žaliavų, medžiagų, tai pirmiausia yra darbo vietos ne tik tiesiogiai šitoje gamykloje, bet ir aplinkui. Na, jau nekalbant apie paslaugų visą verslą, kažkam reikia atvažiavus apsigyventi, kažkam reikia pavalgyti, na, kažkam reikia kažkokių pramogų, tai ir dėl to labai džiugu, natūralu, toks didelis konglomeratas, konglomeratas, didžiausi dviračių gamintojai labai daug ką daro šitoj srity ir tikrai galės patart. Ne tik Kėdainiams, bet ir Lietuvai. Pombaike yra pasaulyje pirmaujanti dviračių gamintoja ir dviračių mobilumo sprendimų teikėja. Pombaike produktų krepšelėje yra daugiau nei 20 garsių dviračių prekės ženklų, taip pat įvairių aksesuarų ir dalių. Aukščiausios kokybės dviračių surinka 7 gamyklose visame pasaulyje. Pombaike yra pirmaujanti inovatyvių sprendimų lyderė, nes pavyzdžiui siūlo tokias paslaugas kaip dviračių nuoma ir dviračių prenumerata vartotojams, darbdaviams ir darbuotojams. Platus paslaugų spektras teikiamas skaitmeniniu būdu, bendradarbiaujant su dviračių pardavėjais ir kitais paslaugų partneriais. Savo produktais ir paslaugomis kompanija siekia padėti pereiti prie sveikesnių ir tvaresnių judumo sprendimų. Kėdainiuose įmonėje dirbs 450 darbuotojų. Na, turbūt reikia pasidžiaugti, kad Pombaikas vis tiek ieškodamas vietos, kur statytis dviračių gamyklą, ieškodamas vietos tiek rytų Europoje, tiek centrinė Europoje, pasirinko Lietuvą kaip šalį, kurioje gali tas investicijas skirti. Na, o mums turbūt labiausiai džiugu, kad Lietuvoje būtent pasirinko Kėdainių laisvą ekonominę zoną, turbūt įžvelgdami ir verslui sudarytas čia geras sąlygas kurtis. Na, aš tikrai džiaugiuosi tom, kad ta gamykla labai sparčiai jinai statėsi, aš tikrai beveik kiekvieną dieną pravažiuodavo čia šitame rajone ir mačiau ir aš stebėjausi iš tikrųjų statybų mastais ir eiga ir kaip juk praeitų metų kovo mėnesį kažkur tai buvo įkasta kapsulė ir matėsi, kad kiekvieną dieną na, tiesiog jinai auga tiesiog ir šiandien dienai galime pasidžiaugti, kad jau jos įvyksta atidarymas, pasidžiaugti, kad Kėdainiečiai turi galimybę susirasti šitoje įmonėje darbą, na ir tuo pačiu turbūt tai yra ženklas ir kitiems Europos valstybių investuotojams, kad Kėdainiai yra tas miestas, kuriame verta investuoti, nes čia yra geros sąlygos sudarytas verslui kurtis. Patys pirmi pažinties žingsniai buvo ir jų geranoriškumas dalyvauti miesto gyvenime, tai turbūt parodė prieš kelis metus ir miesto šventės, jubiliejinės šventės metu jų noras būti tos šventės dalimi, tai aš tikiuosi, kad ir ateityje mes turbūt sugalvosime ne vieną projektą, kurį kartu ir gyvendinsime.
Didžiausia mūsų miesto Ryto progimnazija sulaukė ilgus metus puoselėtos svajonės išsipildymo, naujojo sporto aikštyno atidarimo, kuris modernizuotas, dalyvaujant tūkstantmečio mokyklų programoje. Tad už 644 tūkstančius eurų čia buvo atlikti drenažo bei lietaus nuotekų sistemų įrengimo darbai, tinklinio, krepšinio ir futbolo aikščių įrengimas, bėgimo takų bei šuolių į tolį sektoriaus ir treniruoklių aikštelės įrengimas. Tai pati skaitlingiausia mokykla mūsų rajone, netoli 900 vaikų yra. Tai stadionas šiai mokyklai, progimnazijai labai buvo reikalingas daugelį metų. Ir pagaliau mes turime kuo džiaugtis, didžiuotis ir sveikai leisti laiką. Darbai padaryti nuo nulio, nuo drenažų, nuo pagrindo liejimo ir tai, ką turime pagal projektą, šitie darbai matosi dabar tik tai išorėje, o darbo daug padaryta, iš pagrindų viskas atrenovuota ir padaryta, o pinigai 640 tūkstančių į šį stadioną investuota iš tūkstantmečio mokyklų programos lėšų. Jeigu atsimenant istoriją, nuo ko prasidėjo, tai 22 metais buvo priimtas labai rimtas sprendimas ir jisai pataikytas, sakyčiau, į šimtuką, būtent mero sprendimas priimtas, nes ilgai svarstėme, džiaugiamės, kad tūkstantmečio mokyklų programa startavo ir mes pamatėme, išvelgėme galimybę su meru, kad galime investuoti ir priemonę numatyti per tūkstantmečio mokyklų programą. Tai aišku, buvo pasipriešinimo daug iš kitų politinių jėgų, bet mero rimtų sprendimų leido šiai mokyklai įtraukti priemonę į tūkstantmečio mokyklų programą ir mes šiandien turime tai, ką matome, turime. Didžiuojamės tuo, kad mūsų sprendimas tuo metu, ypatingai mero, buvo laiku ir vietai. Linkiu, kad ši mokykla siektų aukštų pasiekimų, sportinių pasiekimų, o jeigu jų nebus aukštų pasiekimų, bent jau mažiau vaikai sirgs, mažiau bus klasėse, o daugiau laiko praleis šiame puikiame stadione. To ir linkiu ir mokytojams, ne tik mokyklos bendruomeniai, bet ir šalia gyventojams ateiti naudotis, sakykime, aišku, sutartu laiku ir laikantis tam tikrų taisyklių, nes stadioną turime puikų. Ryto progimnazijos direktorė Svetlana Denisova ir pedagogai bei vaikai pasakojo, jog ilgus metus stadione tvirojo balos ir moksleiviai tiesiog negalėjo tinkamai ugdytis. Tačiau dabar sąlygos iš esmės pasikeitė ir visa bendruomenė džiaugiasi naujų ir modernių aikštynų. Praktiškai stadiono mes šiandien neturėjom visiškai jokio. Čia buvo pelkės, galima sakyti, plaukė paukščiukai, kaip mes jokėmės, kad čia vyksta tiesiog baseino varžybos kažkokios. O dabar iš tikrųjų turim naują, modernų, gražų, šiuolaikišką sporto aikštyną. Ir tikrai čia bus sukurta ir saugi aplinka vaikams sportuoti ne tik per fizinio ugdymo pamokas, bet ir jie kūrybingai saugiai praleis ir savo pertraukų metu. Taip, tikrai taip. Mes labai džiaugiamės, o galės naudotis ir mūsų visa bendruomenė šito aikštynu. O būtent kokios tos tradicijos, kokių tų sportininkų turi? Sportininkų mes turime pasiekimus, dalyvaujam varžybose drąsus, stiprus, vikrus ir Lietuvoje mes šiais metais užėmėm antrą vietą. Vyresni taip pat dalyvauja visose varžybose ir taip pat turime pasiekimų neblogų, tikrai taip, ir tinklinio, ir krepšinio, ir futbolo, ir lengvosios atletikos pasiekimai. O dabar sąlygos kaip pagerėjo, kaip organizuosi, daugiau gal bus? Aš manau, kad iš tikrųjų bus didesnė pasiūla ir neformalių ugdymo būrelių, tikrai taip. Iki šiol neturėjom nei tinklinio, nei vienas lankas buvo, asfaltuoti takeliai buvo baisu bėgti, kad vaikai nenukristų. Tai dabar turime lengvąją, turim krepšinį, tinklinio dvi aikštelės, treniruoklių salę, taip kad smagu. Futbolą žaidžiam. Vaikai viską mėgsta žaisti, ypač žaidimai vaikams įdomiausias dalykas. Bet dabar galim visą tai, kas yra mokyklos programose, galėsim daryti. Turim tiesą, ko pernai neturim, šoliado be dar, va, plus vaikai negalėjo į tolį šokinėti, nes nebuvo kur. Tai va, prisidėjo dar visos bėgimo rungtis, mėtymai, krepšinis, tinklinis, kvadratas mažiesiam. Taip kad visos sporto šakos. Ar nesudėtinga bus kaip ir
iš naujo viskas? Ne, nesudėtingas. Vaikai labai lengvai įsijungia į darbą. Su vaikais nėra sudėtinga niekada. Tai iš tikrųjų, kokia ta situacija iki šiol buvo čia jūsų stadione ir kaip dabar? Nu, buvo labai bloga, neturėjom stadiono, dabar turim. Bet buvo bloga. Sportuosim. Kas labiausiai tau patinka? Bėgimas, atletika gal. Bėgt, va, turim tą kelią. Bėgt labiausiai. Ir kaip tos pamokos, ar įdomios būdavo iki šiol? Ką jūs veikdavo? Iki šiol tai tą patį. Futbolą žaidėm, kašę, bet ne taip įdomu, gal stadionė įdomiau bus, nes žaliai žaidėm, o dabar va, turim visą stadioną. Pagaliau turim stadioną, nes visą laiką kūno kultūrą turėdavom daryti parkelį, ratus bėgiot, o dabar turim naujas aikšteles ir tinklinio, ir krepšinio, ir va, stadioną futbolui pažaist, ir labai bus gerai dabar bėgiot. Labai džiaugiamės, kad pagaliau turim. Tai va. Kokie tie renginiai būna, sakykime, ar galima kažkokius sportinio švedės? Jo, mum dabar gal būtų sporto šventės čia, ar kažkaip kažkokie renginiai. Mes jau matom, neįtraktom. Žodžiu, turėsit kur energiją išrėti. Turėsim tikrai. Kėdainiuose ir vėl skambėjo vaikų ir jaunimo atliekamos dainos. Vyko 8-asis Respublikinis muzikos festivalis Skambantys perliukai, į kurį atvyko kolektyvai ir solistai iš visos Lietuvos. Tai tikrai labai malonu sveikintis jau 8-ąją kartą būtent Kėdainiuose vaikų ir jaunimo muzikos festivalyje Skambantys perliukai. Ir ta idėja, kad šitas festivalis tikrai tęs tradicijas ir jisai tikrai turi neužmigti, jis turi gyvuoti, tęsis ir aš to labai džiaugiuosi. Ir labai labai stipriai dėkoju Lietuvos, turbūt visų vadovų vardu, pop choro, nežinau, ir ten klasikos muzikams, su kuriais aš bendrauju, kuriuos aš pažįstu, kurie tiki manimi, kurie myli Kėdainius. Ir šiandieną čia pas mus atvyko net iš 11 miestų. Tai aš labai labai džiaugiuosi. Vaikų skaičius kaip ir nekinta, ar ne, 200-250. Bet kada tu pradedi skaičiuoti, o kiek tų pasirodymų bus, tai šiandieną mes išvysime 57 pasirodymus, iš jų 16 kolektyvų, 3 duetai ir 36 solistai. Šį kartą pati stipriausia grupė, tai pačių vyriausių Kėdainių kultūros centro Skambančių perliuko akordų mes išgirsime net 3 kartus, todėl kad jie yra šeimininkai ir jie turi skaidrinti šitą šventę. Tai taip matysime ir stiprų duetą, nes aš jau sakau stiprų, ir todėl kad nu neveltui yra dalinami tokie garbingi apdovanojimai, kai nuvyksti į kitus konkursus. Na, o patiems perliukams ši vasara taip pat buvo labai darbinga. Dalyvauta konkursuose, festivaliuose iškovotas ne vienas Grand Prix. Aš kada grįžau rugsėjo 2 dieną į mokyklą ir atėjau į periliuko klasę ir pagalvojau, ar man buvo atostogos. Tai ne tik man, man tos atostogos sutrumpėjo ir mano kolektyvui, kadangi mes tikrai turėjome į konkursą Ispanijoje, turėjome filmavimą Lietuvos ryto televizijai Laumės juostoj Palangoje, taip pat grįžę ir pučio mėnesį mes turėjome nuostabią stovyklą. Tai realiai mes nebuvome atitrūkę vienas nuo kito ir tas mūsų susitikimas jau rugsėjo 2 buvo toksai, kad nu, palsėjom truputėlį ir mes vėl toliau dirbam. Skambiausia daina šiandien, nuskambėsianti, kuri jums labiausia patinka ir kuri gavo tos visus apdovanojimus. Aš galvoju, kad mes esame nusipirkę labai gerą dainą iš Anglijos prodiuserių ir labai džiaugiamės, kad mums tai pavyko suderinti ir tą padaryti su Skambančių perliukų, nes išgirdę dainą Black to Life, kada jinai buvo transliuojama vaikų Eurovizijoje, supratome, kad šita daina turi būti mūsų. Ir žinoma, aš kaip vadovė galvoju, bet kaip tai padaryti, taigi tai yra labai brangu. Bet ačiū savo sūnui Kiprui, kuris labai greitai susikontaktavo su šitos dainos autoriumi ir prodiuseriumi. Ir šitą dainą mums pavyko nusipirkti ir šiandieną aš skaitau, kad šita daina yra mūsų vizitinė kortelė. Ją tikrai išgirsi ir kėdainiečiai ją išgirdo pirmą kartą Ispanijoje, kada mes ir buvom apdovanoti Grand Prix apdovanojimu, vos tik ištransliavus šitą dainą. Tiesiog daina prilipo prie kūno, prilipo prie vaikų sielos ir prie vaikų balsų. Festivaliai Skambantys perliukai skambėjo naujos ir jau žinomos dainos.
Scenoje pasirodė žinomi atlikėjai, ne vieno konkurso nugalėtojai bei prizininkai ir patys mažiausiai, kurie į didžiąją sceną kilo pirmą kartą. Manau, kad mes turime skleisti tą gražią žinią tokią, kad Kėdainiai yra nuostabus miestas, į kurį reikia atvažiuoti, o be to dar, kai šitas festivalis yra įterpiamas į Kėdainių miesto gimtadienio šventę, tai šiandien naujovė tai, kad renginį ves dar studentė, bet jau aktorė iš Vilniaus teatro studijos, tai Ieva Ciūnaitė, ir aš tuo džiaugiuosi ir didžiuojos, nes čia bus truputėlį tokių ir personažinių intarpų, ir tuo, kad mes galėsime kiekvienam kolektyvui palinkėti to, ką šiandien sako mūsų Kėdainių šūkis, lai pildosi tai, ko linkiu. O ko linkit Kėdainiam? Žinoma, aš labiausiai tai linkiu supratimo, darnos, bendrystės, o labiausiai ir savo vaikams sakau, šypsokitės, nes šypsena tai yra mūsų šviesa ir saulė. Rugsėjo 13-17 val. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje Sonatos Dirsytės istorinio romano Iš didumo kalinė pristatymas. Nežinoma ir dramatiška Žygimanto Senojo nesantuokinė šeimos istorija. Rugsėjo 14-ąją Europos kultūros paveldo dienos. 14 val. Kėdainių senamestyje kelionė laiku, teatralizuota patyriminė ekskursija. 17 val. Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčioje koncertas nuo klasikos iki tango. Vaizdingose Labūnavos apylinkėse parduodami namų valdos sklypai prie vandens telkinių be tarpininkų. 10 arų sklypo kaina 30 930 eurų, 23 arų sklypo kaina 63 153 eurai, 24 arų sklypo kaina 65 178 eurai, 40 100 150 eurų ir 55 arų sklypo kaina 121 748 eurai. Elektra naujai atvesta požeminiais kabeliais, aptarnauja ESO, vanduo iš Labūnavos vandenvietės aukščiausios kokybės, aptarnauja Kėdainių vandenys. Nuotekos prijungtos prie Labūnavos valymo įrenginių, suformuota žvyro kelias, saugi kaiminystė, šiuo metu jau pastatyti ir gyvenama 4 namuose. Kreiptis telefonu 8699366614 arba Facebook paskyroje Sklypai Labūnavoje. Vat kas baisiausia yra, kiekvienam sulaukus brandaus amžiaus, bet gyveno aktyvų gyvenimą, turėjo savo profesiją, buvo gerbiami ir staiga stop, pensija. Tai va čia būtinai reikia surasti kažkokią motivaciją, kad ir telefonu, jeigu tau pasišneki. O čia tas pats, kas išpažintis. Tai nuostabu, kai tu esi sukaupęs tiek meilės ir ją gali išdalinti. Paskambinkit 8-800-820. Laimingi žmonės žiūri tai, ką nori. Lengvai ir paprastai. Jokių laidų ar papildomos įrangos. Net ir neturint televizoriaus, bet kuriame ekrane. Kad ir kur nukaktum, veikia su bet kuriuo internetu. 14 dienų nemokamai. Iškart parsisintus programėlę ir be jokių sutarčių. Baltikum. Prisijunk vos per vieną minutę.